Sveiki, kad žiūrit. Šiandieną darysim virtų bulvių pyragą su tunu, daržovėm ir čia viską matot su sūriu. Čia mes susidėsim kepti mūsų pagrindą tortui, svogūnus ir šampinjonus. Nereikia, kad labai sukeptų. Gal galėt dar į urną. Nu, va, jau kepa. Na, mes jau turim pagrindą įsikepę, šampinjonus su svogūnais. Sudedam į mūsų tokį blieką. Taip. Čia jau sudėsim kepti jau. Na, čia viską išsklaidysim. Čia mes susiplakam 4 kiaušinius. Nu, čia turim virtas bulves, jas nusilupam. Nu, turim bulves nuluptas. Dabar mes išsėdam mūsų bulves į mūsų torto pagrindą. Dabar mes čia užkratom mūsų keptas daržovės. Sudėsim tuną. Čia į kiaušinį biškį įpilsim pieno. Uždedam pomidoriukų. Nu, va, dabar užbarsom sūrių. Sarkoti mozzarellos sūrių. Nu ir šausim į orkaitę ant 180 laipsnių, maždaug ant 15-17 minučių. Nu tai va, mes tokį gražulį gavom. Bandysim pjaut dabar. Nu, va. Nu, visiems prie stalo, visiems skanaus ir iki sekančio.